Sveiki, visai netrukus mes pabandysime visiškai nepažįstamą žmogų įkalbinti pavogti audio knygą. Ar mums pavyks? Bėga! Labą dieną! Jūs taip nabodžiai vaikštinėjate su šuniu. Ar nenorėtumėt pavogti audio knygos? Pabandykite, tai šitaip lengva ir taip beveik net nevagystė. Pabandom? Tai tiesiog vieno mygtuko paspaudimo reikalas. Pabandykit. Vieno mygtuko paspaudimu jūs galite pavogti knygą. Pabandykit. Juk audio knyga ne daiktas. Tai ne mašina, tai ne dviratis. Tai beveik nevagystė. Pabandykit. Kam mokėti kūrėjams? Vokit nemokamai. Imkit. Paspauskit mygtuką. Na, bandyk. Jei! Sveikinam jūs! Sveikinam jūs! Jūs šiandien pirmą kartą pavogėte audio knygą. Ir gal mes pasakėm truputį netiesos, nes pavogti audio knygą tai iš tikrųjų tas pats, kas pavogti kompiuterį. Sveikinu. Galima pavogti ir planšetę. Kodėl gi ne? Telefonu, prašau. Juvelyrika. Yeah. Sveikinam jūs. Ir be bejonės. Kokia gi vagystė be piniginės vagystės. Sveikinam. Piniginė jūsų. Tačiau tai dar ne viskas, kadangi jūs ką tik tai pavogėt savo pirmąjį gyvenę audio knygą, mes turim jums surprizą. Tai jums dar vienas šuo. Sveikiname jūs. Bet mes matom, rankos pilnos vokto džiaugsmo. Puiku, paliekame jūs. Ar vogtum kito žmogaus šunį? Parsisiųsdamas nelegalią audio knygą, elgiesi taip pat.